Taigi turime dalyką. Arnas bandys pirmą kartą Lexusą paleisti į driftą, supranti, tai sumapintas, reikia tik tai žiūrint reduktorių, tai tuos ir imsis, o aš išlupsiu brutaliai iš mietos sėdynės, kurios buvo pasiskolintos iš žiguliuko, ir krausim į žiguliuką, tiksliau vieną sėdynę, manau net antros nedėsiu. Tai sėdynę ir diržą, krausim į žigulį ir žigulį pagaliau išbandysim, ar jisai įmanoma su juo važiuoti, ar neįmanoma. Žodžiu, mano misija yra išvaryti dabar iš ten žigulį ir įsivaryti čia paskui. Nu, dabar pagalvojau tai, kad galima palikti abi mašinas važiuojančias, tik tais be keleivių. Išimsim šitą sėdynę, dėsim į žigulį ir bus šita tiesiog vairuojama ir žigulys vairuojamas, tai taip turėsiu dvi mašinas. Na tai ką mes čia turime, Arnai? Turim beveik nieko. Čia biškį kabinų išmetimą kelis dešimtis kartų. Tai žodžiu, kol Arnas bandys išimt reduktorių, aš bandysiu išimt sėdynę. Sodynėje išimta vasės, supranti, varysim dabar lauk mietą ir varysim žigulį į vidų. Ai, dar reikia beigelius nuimt tuos mietinius, nes faktas, kad jų nereikia, netiks. Kaip tau sekasi? Žiūrėk. Kur tavo reduktorius? Kodėl dar neišimtas? Žiūrėk, tirkšlė uždėta, ne, žiūrėk. Aik, tu savo kūkį lifehackai, čia taip priveršta buvo. Viskas, diržai išmontuoti, sėdynė išmontuota, varom mietą lauk ir varom žigulį vidun. Na va, turime žiguliuką vidui, sėdynė paruošta. Labai buvo linksma įvažiuoti čia, supranti, su niekuo. Tas bakas netaip jau ir patogu, kaip aš atsimenu kažkaip. Čia va, tie žodžiu, stovi bėgiai sėdynių ir turėtų tik, neatsimenu iš tikrųjų, čia tikrai ta sėdynė, kuri buvo šitoj pusėj įdėta, nes anai pusėj šiek tiek vos kitaip ten, bet gal atstumai tie patys. Nu žodžiu, neturėtų kilti čia problemų ir dar reikės diržam saktis, ten tas irgi prisisuk, bet šiandien neturiu, reiks žodžiu nusipirkti. Ir dar reikės pasičekint, ar veikia visi cilindrai, nes taip įdomiai dirbu jisai. Įsirbliavau apsitvarkymu čia viską. Viskas čia ok. Čia dar įsimesim taburetką, driftaksam vežt kokiam, jeigu kas norės. Čia dar planšetą įsimesim, turim irgi prie mašinos gavom. Ten per Bluetooth'ą tiesiog susijungia matyt dalykus, ypač kai čia neaišku, kaip kas veiks. Šitas pedalas stabdžių man labai įdomus. Netgi įdomesnis už sankabos pedalą. Toliau ką mes turim padaryti. Dar kuro filtrą pristvirtinsim. Dar reiks išleist benzą, supilt etanulį ir galbūt atsivesim į lempas laidus. Taigi reikia išleisti kurą, nes čia buvo paliktas benzas, tiesiog kad nesutrešėtų čia viskas. Reikės etanulio nuvažiuot. Dabar dar reiktų iš čia išleisti iš to atstojniko. Šiek tiek čia tos purkštukų trimą ir gražinom mapą į etanolio. Tai dabar dirba žymiai gražiau. Bet purkštukai stipriai išsibarsta virš 10%, reikia dadėti ant dviejų purkštukų. Kito penkis ten, nu žodžiu, tikėkimės, kad jie nakrovos irgi panašiai veikia. Paskui pralėkus reiks dar kartą perkalibruoti trimus tuos. Žodžiu, tai su varikliu kaip ir ok. Dabar susimest reiktų diržus. Ant lankų užsimesim. Ai, dar ir va,
visas laidynas, tas galinės važiuoklis, galinių lempų tiksliau. Galbūt ką nors bus įdomu kaip diržai, tiesiklingai ryšasi prie lanko. Žiūrėjau, turim su diržą priekis, turim šičia tą kilputę, pervertą šitaip. Tada eina diržas per viršų, eina per kilputę iš vidaus, tada čia persiveria toliau. Ir tada dar čia ir viršų vieną kartą įsiveria. Aišku, prieš viską užtraukiant čia reikia čia irgi sutraukti šitą visą suprantus, reguliuoti. Bet principė tai taip susiveria ir susitempia, gauna toks vat ir išulairis gražus. Tai va, kadangi šitaip biškį nenormaliai misvairinau, galvojau, užsisuksiu žvakės pasižiūrėjau dalykus, įsitraukiu rytes ir radau vandens. Tai bus žinot, kad reikės čia uždengti vis tiek visą variklį šito, iš viso nedėsim, tada dangčio iš jo jokios naudos. Dar geriau be jo, nes aušinas rytis geriau. Ir dar ką mes čia padarėm. Pamatėm, kad čia šitas cilindras nelabai nori dirbti arba riebus, ten sunku suprasti, nu žodžiu, dar kai vandens buvo, tai aišku, nenuostabu. Viską išsausinom, čia dar pritepiau de-electring tokios grįso tokio, vat. Jisai čia kaip silikonas, nu žodžiu, specialus dalykas, tai pritepė aplink žvakę, kur jinai ten sandarinus ant pipkutės ir gaunasi, kad kibirštis neprašoka pro šoną, nes būna toksai bairis. Bent vienoje mašinoje tai pavyko išgydyti tiesiog misfairus. Nu žodžiu, esmė tame, kad dalykas veikia. Nes šiaip tai klausimas, ar pavyks man su ja važiuoti normaliai. Manau, kad vis tiek bandysim, gal ten prasibirbins, nes vis tiek tai purkštukai, manau, didžiausia problema. Kol neužpučia turbo, tai jis ten žodžiu misfairino, dabar ten visokį bairį. Žiūrėsim, ar dabar geriau kažkas. Turim dar vieną tokią problemėlę. Čia biškį jau pasiaiškinau kaip kas. Esmė, kad kai įsijungia stiprintuvas, tas elektrinis čia, kurį įkištas yra iš Opel Corsos, tai į kairę pusę vairas pasisuka ir lengviau sukasi į dešinę pusę, o į kairę jisai pats biškį suka. Tai toks dalykas ir išsiaiškinau, kad čia išsikalibravęs yra sensoriukas tos jėgos sukimo. Jisai yra šičia žiūršaus. Čia buvo visokių klyvų apipilta, kad neišėtų pareguliuoti. Tiesiog užplombuota. Tai iškrapčiau. Ir dabar dėsim atgal kolonkę. Nes jeigu taip bandyčiau dabar jungti degimą, gali būt, kad šoktų vairas į šoną. Čia prasisuktų tas variklis, pramaltų biškį. Tai už tai reikia prisukti viską atgal. Ir tada kalibruosim tiesiog šitą sensoriuką. Taip sukiuojant, kalibruojasi į kur stiprintuvas, jaučia, kad vaira suki. Tai reikia surasti tą padėtį, kur nesukant vairo, jisai niekur nebandytų jo pasukti.
Ledokšnis. Kaip matėte, ten su tuo sensorium galima daryti visokias pornografijas. Čia taip paėmus, tai galima radio bangų valdomą mašinėlę labai lengvai padaryti iš tų stiprintuvų. Nu, tiksliau, mašiną, o ne mašinėlę. Toks keistai smagus jausmelis apimė. Reikia dabar išvaryti tas mašinas, kad žiguliuką užsivaryti ant keltuvo, pasičekinti ant važiuoklio ir panašiai. Ir kad jas išvaryti, reikia išvaryti tris fainas mašinas. Taip parna iš tavo Lexusą pavadinau fainu. Dėl variklio, dėl garso, dėl supranti charakterio. Tai va, visos mašinos turi savo charakterį, kažkokios unikalios yra ir toks tiesiog pusės sekundės exciting momentas įvyko. Kaip be būtų keista, didžiausias skečas tai yra Arno Lexusas. Ten pedalai yra tiesiog fucked up. Kad paspaus stabdį nuo gazo, tai reikia atkelt koją, perstatyti ir ta prasme tik tada gali spaus stabdį, nes tiesiog reikia išsilaužt pėdą, kad galėtum tiesiog nuo gazo perdėti ant stabdžių. Nu, yra kur tobulėti, bet važiuoja ir garsas geras. Tai va, sakau, patikrinsiu važiuoklių varžtus. Gal ir gerai, kad patikrinau. Visų šakių tie varžtai biški buvo laisvokie. Darėm biški žigalo suvedimą. Su siūliukais. Nusitiesę. Patikimas būdas, supranti. Paprastas ir veikiantis. Čia kaip aš būna darau iš akies, tai nelabai išeina šitam variantui. Ratų bazė skiriasi, ratai skiriasi, viskas čia ir negali taip žiūrėti, kad tiesiog suėtų liniją su priekiu, nes jinai nesueina. Bet dabar susidūrėm su problemėlėm šiek tiek. Viena problemėlė, kad užpuvęs varžtas
suvedimo, jo, suvedimo varžtas kairės pusės. Ten reiks tą seną turbūt išpjaut, biškį pasiknist. Kas liečia patį suvedimą gale, tai biškį yra grybukas greičiausiai. Nes šitas ratas šiek tiek dar žiūri, man atrodo, tau outą daro. O šitas ratas daro tau in. Tai aišku, mes suvedimo to varžto negalim pasakyti, bet aš įtariu, kad maksimum padarius tau out, reiškia, kad jis įtiesintų, nu, ne tau out, o tiesiog tiesiai, kad ratas eitų. Jisai jaučia dar nebus tiesiai, vis tiek tau inas bus. Ir šitas, kadangi jau maksimum kiek einas susuktas tau in, bet vis tiek tau outas kažkiek, tai žodžiu, tai sako, kad biškį tiltas skersai stovi. Nu, tiesiog yra kaip yra. Kažkiek tais mašina skersa važiuos, kai važiuoji tiesiai, bet, nu žodžiu, niekas čia nenumirs ir tokiai mašinai nelabai ką čia sudarys. Priekį šiek tiek irgi pataisim, tai aišku, priekis irgi kažkiek tai dar įtakosis, kadangi galas bus blogai kažkiek greičiausiai, kas liečia suvedimą, tai reikės priekį irgi atitinkamai blogai padaryti, kad vairas tiesiai stovėtų. Tai kol kas padariau priekį kaip turi būti ir su šitu varžtu suvedimu, kai sutvarkysim, tada matysim, kaip tas suvedimas ten gaunasi, kas nesigauna. Ir paskui pravažiuosim, tiesiog tiesiai važiuojant maksysis kaip vairas stovi. Tai tęsim ruošimąsi žiguliukų. Pakeitėm šakutę, varščiuką suvedimu, padarim suvedimą iš akies. Žodžiu, dabar turim dar ugnesinę, kurią, manau, nepakenks įdėti, nes čia vis tiek benzobakas ir dalykai. Ir tada dar reikės įmest galinių stabdžių reguliatorių. Pačio paprasčiausio principu, kur tiesiog į liniją užsideda. Galbūt nestabdys galas geriau negu priekis, nes, kitaip sakant, turim rankinį su tarbiniu stabdžiu. Kas nėra labai gerai. Nu, dabar jau, dedam šitą. Žiūrim, kaip čia kas dėsis. Tai įdėjom reguliatorių. Galiniam stabdžiam reiškia, kad nestabdytų stipriau negu priekiniai. Ir šiaip netikėjau, kad jisai taip gerai veiks. Prasme, prieš tai stabdžiau, galas užsiblokuoja ir gan anksti užsiblokuoja. Dabar, tu prasme, jau reikia stipriai spausti. Reiškia, kai jau priekis jau blokuoja, tai tada tik tai ir blokuoja, o galas taip ir neužblokavo. Žodžiu, išsprendė visas problemas. Nežinau, kiek stipriai tas galas dar stabdo ten, bet visai, kad stipriai sumažinau ir pakankamai. Rankinis viskas, supranti, veiks. Nu, tiksliau veikia. Šiaip gerai veikia rankinis, nes tai stabdžiai didelį galę. Kilpa susisuko, viską diržą, supranti, plėštukus. Diržą yra. Susireguliuoti reiks, čia akumą prisukom. Viskas. Mes pasiruošę.